dirba tam, kad visuomenė būtų saugi. Jie įvairių tarnybų pareigūnai, dieną naktį, 24 valandas per parą, negailėdami savęs rizikuodami sveikatą ir net gyvybę, saugo mus nuo įstatymų pažeidėjų, nusikaltėlių ir mūsų pačių. Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams bei jautresnės psichikos žiūrovams. Kaunas. Gautas pranešimas apie apiplėšimą. Pareigūnai vyksta įvykio vieton. Ieškoti įtariamųjų pareigūnams padeda pėdsekys, tarnybinis šuo. Nu, žiūrėk, ieškok pėdų. Jis vis tiek pėdas, tai turi matyti jį. Pėdsakai atvedė į nusikaltimo vietą. Labą vakarą, kasgi jums nutiko? Tai nieko to nesakė? Fokus, taigi, tik bam, bam, aš nugriuvo ant žemės. Bet tu nepažįsti jų? Ar tikrai nepažįsti? Tikrai, šiaip nelabai išsižiūrėjau, nes šis atvykis siunta. O kaip jie pas tave įsiviržė? Tai užrakinta turi būti. Nebuvo užrakinta. O kodėl nebuvo? Irgi gerai. Tai čia jie viską išdaužė to? Šviesa išjungta. Durys atrakintos. Įstaigos sargas palinkęs prie kompiuterio. Beliko tik reklaminę iškabą pakabinti. Sveiki atvykę. O ką, išnešė tik tai laptopą ir viskas? Ne, laptopą ir telefoną mano. Asmeninį, koks telefonas? Sony Ericsson. Apiplėštas tik pats sargas. Koks laptopas buvo be kodo? Nu, laptopas Acer'is buvo. Bet be kodo, atsidarai, įsijungi be jokio vargo, ne? Jo, be jokio vargo. Kompas pilkas ir Islandijos vėliava, sakė, turėjo būti ant kompo. Anglijos vėliava? Tai taip, tie patys. Ar pagavot gal ką nors? Nu, duomenis tai turi, žiūrėsim. Nes policija kaip tik jos vačiavo tikrino. Prieš, kol tu pranešė, pranešimų praėjo 10 minučių. Patikrino kolegos su kompiuteriu, rado, bet nieko neprisikabinsi prie žmonių kompą nešą. Ir paskui po 10 minučių pranešimą gavom. Plėšikų likimas buvo labai permainingas. Pagalvokite, eina laimingi vyrai, nešasi nugvelbtą kompiuterį, mobilų į telefoną, užsimerkia, skaičiuoja, kiek gaus pinigų, o atsimerkia, pamato draugišką policininko šypseną ir palieka jam visus savo asmens duomenis. Sargas pasimokė ir kitą kartą tikrai nepamirš užrakinti durų. Šiandien laidoje žiūrėkite. Nakties žmogus iš Telšių, kuriam nėra neįveikiamų kliūčių. 24 kilus jau atminiau. Dar jeigu blogiausia atveju iki kaimo daminti, dar 16, tai tas... Šeimininė drama Kaune. Laiptinėje šalanti žmona derasi su vyru, kad galėtų grįžti į namus. Plėšimas ir įtariamojo gaudynės Klaipėdoje. Kovinio šuns siautėjimas Kaune. Labas vakaras, kas nutiko? Kas su peiliu? Peilį patrauk! Ranką iššo! Ir vyriškis pasiruošęs visiems gyvenimo atvejams. Tiubiteiko iš Kazakstano. Dėk, Ila. Taip, kam tau ta Ila reikalinga? Dar ką nors iškrant iš kišenį. Svetimas miestas pažadė. Telšiai. Gyvenat? Negyvenu, bet... O tai turėsi ten, kur išnakvot? Nu, tu turi čia, va. Laidžiu, lembu. O tai pasiklydot biški? Aha. Tai gal kom galim? Sėskite mūsų automobilį, parvešim. Nu, iki Vilniaus rajonų galim pavešti. Tai sėskite, parvešim. Iš tamsos išnyra vyriškis ir prašo pareigūnų pagalbos.
Keliauninkas pasiklydo. Eiti toliau nebeliko jėgų. Iki Vilniaus rajono, aš gerai, prašau, sėskit. Dabar nebusirantuoju, kur. Įveikti 24 km šaltyje ir tamsoje. Gal nedegtuku išėjo pasiskolinti? Ponsa, žinai, kiek parejau, jeigu netyčia, 24 kilus. Iš kur žarėjaučiau? Taip. Visą kelių parejau piškom. O tai nieks nebuvo, kas parveš? Nu, bandžiau stabdyti, bet nieks nesustojo. Nieks nesustojo, ne? Eini pats irgi naktį. Be atšvaito, be nieko, tai pavojinga, taip žinok. Nu taip. Taip išėjai, nu ką padarysi. 24 kilos jau atminiau. Tai jau tikrai žinai. Didvyriškas. Patikėk. Dar jeigu blogiausia atveju iki kaimo daminti, dar 16 tai ties. Ne, Vilniaus gatvė, kokia ten. Kada žinočiau, ne? Na. O tai kur tai? Ne, aš jums sakiau. Sakai Vilniaus gatvė. Vilniaus rajono. Telšiuose yra Vilniaus gatvė. Gretimais esantis rajonas vadinamas Vilniaus rajonu. Čia dar nes mes net nedavažiavom. Kelionė buvo tokia ilga ir varginanti, kad vyriškis nebegalėjo suvokti, kur dešinė, o kur kairė. Dešinė, kairė. Aš nemėl, dešinė. Tik čia kairė ranka. Du. Ne, čia. Kokia ten yra? Pusė. Man tai dešinė. Kur to? Dešinė, to. Man tai dešinė, aš nežinau. O jėto. Jeigu tu esi, atsiprašau, ką yra, nežinau, man tai dešinė. Nu, tai. Manau, kolega šiaip pažįsta, yra rankas. Nu, tai tau jau. Kažkas tai problema. Man atrodo, pono šimškino problema. Pono, man tai ne, man tai dešinė. Gerai, kur dabar važiuoti? Dabar bus vėl dešinė į kalną. Tai į kairę tai jau bus. Taip, į dešinę. nu, tu jūs supratot. Čia į dešinę. Toliau. Suosi šitą bendras, bus garažai štai, o išlys į bendrą kelią, viskas. Nu ir kur toliau? Viskas, dabar atsistuokit, čia man paleido, tai viskas. Jo. Ačiū. Sveikata. Prašom. Linkime sėkmės keliauninkui. Svarbiausia, kad kelionės tikslas pateisintų visus vargus. Sakai, dešinį rodas, o kairį rodas. Nu. Ir jau aktyviai tik. Taip įdomi, bet suteikiam pagalbą žmogui vis tiek. Kažkaip ramiau paliko, kad žmogus pareis ir į namus, o ne. Gal rytą ačiū pasakys. Mintysia pagalvos. Ką žiūrė, atsimins, ką nors. Klaipėda. Gautas pranešimas, kad parke apiplėštas jaunuolis. Pareigūnai skuba įvykio vieton. O, bėgioji, Ivanam. Kumo Dudu, pabėgo kur nors? O, mauk čia. Čia kažkur mačiau, bėgioji, bėgo. Kuris jie? Šitas buvo, ne? Jo, vienas. Kitas teudis nubėgas yra. Du agilam. Jaunuoliai, vedžioja parke šunį, atsiliepė į nukentėjusiojo pagalbo šauksmą. Jie sugavo įtariamą jį ir laikė, kol atvyko policija. O kur tas vaikelis yra? Va, tai. Va, sumušėmis, ne? Jo. Greitosis, ne? Ne, nereikia nieko. Aš motoj pareisiu. Kas Albertai buvo čia? Gavom iškvietimą, kad telefoną atėmė iš jaunuolio. Ir yra sulaikytas tariamasis. Čia šitas, taip? Jo. Žmonės buvo, kaip sakant, ant sniego prispaudę laikę, su šūniu dar nelabai bandė pabėgti jau. Pabandyk, pažiūrėsiu telefoną. Tai kur tą telefoną gavai? Savo. Savo. Reik vaikelių ant maisto, ką darysi? Taip, viskas tik dėl vaikų. Tikrai, gal visuoti jau per parką, per tą parką, per kalnelį, viskas. Jūs sulaikėte, ne? Vieną pagavau, vieną. Pagavau vieną, ėjom su šuniu, žiūrėjom kalną, tenais, nu va, bachariuką parguldė du.
Galvojau, kad žaidžia, bet paskui žiūriu bėga, rėkt pradėjo, kad mobiliaka. Tai pagavom, vieną, kitas pabėgo. Sako, kas čia buvo, sakyk? Ant kalno telefoną paėmė. O tai iš kur tai, kaip čia atsitiko viskas? Ne, aš jau buvau ant kalno ir kažkaip atsitiko telefoną. O tai tave mušė, taip? Jo. Tai čia šitie susilaikyti būtent ir yra, tas yra tai reiškia. Taip. Vienas pabėgo kažkur, aš nemačiau. O šitie jaunuoliai du tau padėjo, ne? Jo. Tiesa, vyrai, pirmą kartą padedat žmonėm. Yra tekę anksčiau padėti, ne? Man yra tekę. Yra, tai ne pirmas kartas jau? Ne. Bet tai nieko ypatingo. Nesunku. Dėkojame jaunuoliams už pagalbą. Tikrai šaunu, kad yra drąsių ir kito nelaimėje neabejingų žmonių. Man buvo gautas iškvietimas, kad iš vaikino atėmė plėšimo būdų telefoną. Tai va, pareigūnai vieną sulaikė, kitas paspruko. Bandysim žiūrėti, ieškoti, gal dar vieną sulaikysim. Atik, važiuojam. Važiuojam dabar. Kaunas. Pranešta apie vyriškį, siundantį ant praeivių kovinės veislės šunį. Įvykio vieton atvyko policijos kinologų ekipažas. Labas vakaras, kas nutiko? Su pėliu šoka prieš mane. Ką? Ką su pėliu? Su pėliu patrauk! Patrauk pėliu šunko. Prašom, turėkit. Bėk, dėk pėliu ant kelių. Aš tik uždėk šunį. No problem. Uždėk šunį ant stukį. Pas mane leidimo šunį laikyti. Gerai, šunį ant stukį uždėk. Kam du šuo? Pas mane užpolio. Pas mane užpolio, o ne aš užpolio. Visi užpolio. Grįž namo, šunį palaikęs. Gerai, tvarkoju, uždėk ant stukį. No. Pas mane šuva su antsnukiu. Gerai, uždėk antsnukiu, gerai? No. Įtariamasis žodžių kišenėje neieškuoja. No, pasakas, kam nors kitam artistas. Va, dar vienas atėjo žmogus, kuris... No. Davai. Raštiškai viską. Raštiškai, no, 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 no. Potimina. Raštiškai. Vyrai, šio pareiškimo. Gerai, tarpa. Gerai. Aš užpaliu. Pas mane va, laukia namie. Galit pasiklausti pas žmogų. Kas ką čia užpolė, blemba? Kas čia ką užpolė? Prašiau praeiti su šunis, nu net neleido praeiti. Papasakau, pasakas kam nors kitam. Pasieksi, pasakas kam nors kitam. Ne, su šuniu. No problem. Gal atsidarai pas kolegą šunį į mašinos bagažinę, gerai? No. Aš tau rimtai sakau, važiuosiu. Aš rimtai, nu. Mane leidimas yra. Gerai, tvarkoj, ves šunį. Dėk šunį į mašiną. Grandinė, žinok, brangesnė. Gerai, dėk su grandinė. Grandinė, atsegu. Neatsegi šunį, mes savo jį atiduosim. Taigi aš grandinė, o kaip aš teikysiu su tokia grandinė? Paprastai, padėk šunį su mūsų grandinė, kad aš galėčiau paskui suvaldyti. Va, valdy, kaip tu jį nori, lemba. Kam tu jį nuiminėjai? Taigi kaip aš jį paleisiu nuo rankos? Va, taip, paleis, nuo čia atsuk. Ranką atsuk. Atsuk nuo rankos grandinį. Taigi atsegu grandinį. Dėk šunį, leis šunį į voljerą. Elementariausių pareigūnų reikalavimai įtariamajam buvo tarsi neįmenama mysle. Su grandinė į vidų. Toj, va. Atsuk. Norėjau praeiti. Ne, su durniuos. Su esu jo šovo, šį čia atpakėlės koja. Jūs nusiimkit. Šitą pasižiūrim. Nu, nusiimkit, gerai? Ne, jaučiu, kad nieko blogo nėra. Nieko blogo nėra, bet žinot. Bet kaip? Mes patys su šunim dirbam, tai puikiai žinom, kaip yra iš tikrųjų, žinot. Atrodo nieko blogo, iš tikrųjų pažiūrėsit. O, yra pasirodo. Pasirodo, yra. Tai reikia greitosios? Reikia kur žiūrėti. Sakai? Jo, skiepytis reikės. Pareigūno įtarimai pasitvirtino. Šuo perkando vyriškio ranką kiaurai per visus drabužius. Suerzintas Staffordshire'o veislės šuo kelia rimtą grėsmę aplinkiniams. Dėk šunį voljerą, sakau, va. O, iškai tenai. Kas čia, kur čia? Atsargiai, Saška, atsargiai. Čia. Šunį voljerą, kišk. O, ne taip darai. Nenuėmė niekant sukio. Va, viskas. Tu
Tu galvoji, ką tu darai, žmogeli? Grandinė kieno. Duok čia. Kieno grandinė? Duok čia. Grandinė kieno. Duok čia. Duok čia. Duok čia. Grandinė kieno. Tau atiduosiu viską. Šventą nusavybę žinau grandinė. Gerai, duok. Duok grandinę. Šūnį tik du litus mokėjau. O grandinė? Gerai, tvarkau. O grandinė virš pusės šito kainavo. O tai va. Kartais meilė, pinigais matuojama. Šventą, rašyk. Rašyk, rašyk. No problem. Klausyk. No problem. Rašyk. Dėkui. Labai ačiū. Labai ačiū. Labai ačiū. Grandinė už šūnį brangesnė. Sės. Labai ačiū. Sės, kojas kel. Kojas kel. Saškai, šiandien pusės. Ramu. Kortelis, kur padangas? Tursta. Tas pats, ne? Mes rytoj irgi vešim pareiškimą. Tai čia jis pradūrė jums padangą dabar? Jo. Ne, dabar jis padangą. Tai vakar iš visiems va, aplinkiniam durstą padangą. Ir man buvo pradūrė. Tas pats žmogus. Tas pats. Čia visiems aplinkiniam. Čia jo darbas. Čia irgi padangą? Jo, jo, čia jo darbas. Zajavas yra komisariatė. Yra pradurtos padangos, sulaikytas... Sulaikytas žmogus ir yra užpultas šun žmogus irgi, sulaikytas žmogelis su šuniu, vežiuosim į komisariatą. Nes čia su juo tai pastoji. O jums irgi buvo išduodėm 16 padangų? 16 padangų? O sakoma, jo kaimynas dievo dovana. Įvykio dalyviai vyksta į policijos komisariatą. Grįžtant man namo, taip. Kažkoks pilietis bandė prisikabinti prie mano šuns. Bet aš suspėjau grandinę atsisekti, grandinę brangesnė už tą šunį. Ką tas pilietis pripasako jums, tai aš nežinau. Tiksliai. Draugelis namie sėdi. Nu. Ir kas buvo? Ta draugelė, šitas artistas. Kas padangas supjaus? Pridaužęs, šitas artistas, mano draugelė, pridaužęs, dantys išdaužęs, trijų dantų trūksta. Klausyk, gal jam dantys atauks, ką? Netauks jam dantys patys. Ką, kaip tu galvoji? Kur jūs peilį gavot? Kokį? 8 litai prie Žaliakalnio turgaus, virtuvinės. Dabar su tokiu virtuviniu peiliu gatvė. Žvėjo bilietą parodyt gal, aš einu žvėjot kasdien, blemba. Kur jūs čia prūdą mato tam? Palei viaduką, toli vaikščiot nereikia. Normaliai. Nu, kaip no problem. Pasakokit, kad aš ant žmonių užleidau kokį sūrį. Žmogus apkandžiotas. O kaip žmogus? Tegul pasakau, nepasakau, šitas žmogus mano draugą yra sumušęs pas draugą 3 dantų trūksta. Davai patikrinti dantys. Kad draugą sumušė, tai tu galvoji su šuniu atkeršysi, jo? Aš tai nesigalvoju atkeršyt, bet pas draugą dar 3 dantys netaugia. Dantų netauginsit, tai šiaip tai žinai. Jūs išgėręs esat ar ne? Aš taip. Su draugas atėjo namio pas mane ir mes išgėręs, ar ne? Šiek tiek alkoholio turinčių gėrimų suvartojom, bet nedaug. Nesu visiškai, nedaug, tai visiškai girtas, nesu, tikrai. O nedaug tai čia kiek, jei ne paslaptis? Nu, jeigu ne paslaptis, tai galiu pasakyti, kad taip, nu, silpno sauso vyno mes esam suvartoję, tai maždaug po buteliuką... Ant galvos? Nu, galima sakyti taip, ant galvos, nu, kaip jūs sakot, nu, ne, girtas nesu visiškai tikrai. Bet alkoholio esam vartoję su draugu. Ir tam draugui yra iš va šito piliečio, kuris bandė kažką tai prisiknysti iš kitos latinės. Tai vat jo yra jam dantės išdaužyti. Pas jį 3 dantų trūksta, gal ataugint? Jeigu ką. Tai tu dabar norėjai... Nu, ne, aš visiškai nesijaučiu kaltas ir visiškai be baimės važiuoju į policiją. Žinokit, gerbėmėjai. Kodėl padangas mašinus supjausit? Aš? Jūs ką juokaujate? Gal jūs juokaujate, kad aš mašinus padangų pjaustyčiau? Be pau, kaip ką su šuniu daro? Nu. O akiniai beje lyko palei namą. Gerai, gerai. Mano akiniai. Gerai, gerai. Nu. Aš jūtai nesislaptau turbūt, ne? Ponulė, jūs man pasakykit, kokio velnio jūs šunių antsnukį nuėmėt ir grandinę? Todėl, kad antsnukis ir grandinė kainuoja brangiau šunį. Tai palaukite, tai ką aš... Tai yra mano nusavybė šventa. Tai kodėl jūs man... 23 straipsnis. O šo jūsų? Aišku. Tai kodėl jūs pas į mane mašiną paliko šunį? O kodėl jūs jį prašėte palikti pas jūs? Aš sakiau, kad kartu su šuniu važiuoti, bet ką man sukį su grandinė nuėmėt? Nu tai atsivedam čia ir šunį, turbūt. Tai turbūt eidam atsivest šunį, nes... Eidam atsivest. Dokumentą kokį turit? Tai nejaugi galvojate. Duokit dokumentą pradžiai. Nejaugi, jūs galvojate, kad ginčysimės kieno čia šuva ir kieno čia grandinė. Šunį tik tai dokumentus prasidėti, ar dar ir grandiniai? Grandiniai tai nereikia. Grandiniai man jūsų dokumentų reikia.
Vyriškis labai savotiškai suprato frazę. Yra popierėlis, yra ir žmogus. Nėra popierėlio, nėra ir žmogaus. O draugelį atvežti, kad šitas pilietas trys dantys išdaužė. Ką? Draugelį atvežti? Toli vaikščiot nereikia. Dantys, žinok, patys netauga. Tu čia neapsimesi niekur. Ir niekur tai... Tu čia galėsi pavadinti dar kam nors kitam, tik ne man. Artistas. Nepataisomus ledai sužalojimas. Iki 10 metų. Tas pats, kas už mokslydystę. Tu gali čia šokinėti, nenšokinėjęs. Papoliai, tai papoliai. Viso, viskas. Pas, dabar dokumentą po nulį duoti. No dokumentą. No problem. Nu, no tai gerai. No problem. Ir grandinė, nusisukit nuo rankos. No problem. Tu čia vis dar yra, tau įdintam aš kitam. Bet tik ne man aš jis atgrįžtų. Jis mano rugelį, trys dantys išmukšti, žinau. Bet čia yra... Dar net nespėjo tau. Ranka perkas. No problem. No problem. Nu jo, tai parodik. No problem. Gerai, aišku, no problem. Gerai, nu nes šo pas mumis mašinai. Nu, o draugelis pas mane atdėjo, žinau. Gerai, visio. Jis trys dantys išmukšti. Tai ką, draugelį kaip šunį ant dvenčių. Dar nespėjo tau, žinau, dar nespėjo tau. Leidimas dar buvo čia. Piniginė pašau. Dabar, no problem. Dabar rankas pakelkite. No problem. No. Čia, dar viena piniginė. Ką, kieno? Irgi mano. Irgi jūsų, kas piniginiai? Nu kas čia, gali būti piniginiai. Nu, nu, nuotrauka. Supratau, penkias piniginiai. Gerai. Telės ten. Šį čia, į žvejybą vaikštau. Tai va. Nu žiūrėk, ką tik nori. Čia nesvarbu. Čia, ką tik nori. Čia. Ne, ne tame reikalu. Čia nesvarbu. Titnagas. Ai, prie Heso radau šitą. Gerai, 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 pala, pala. Peiliukas, pirmykščio žmonių gamintas, be jokių žodžių. Švilpukas. Kas dar? Švilpukas. Va čia, va čia, va čia. Čia nieko nėra. Yra, yra, matau, dėk čia. Dėk. Čia šuns leidimas. Gerai, gerai, gerai. Dėk, šuna. Kaštona, dyksta, iš Alytaus rajono, dykstantis gerai. Gerai dykstantis. Gerai dyksta. Pipkė, nu ką, tabakui. Draugelis, va, iš Rukolos atvažiavęs, buvo man atvykęs. Gerai, gerai. No problem, va, peiliukas su šaukštu, šakutė, tiubiteika iš Kazakstano, nu, o čia artistai, draugeliai, dantys, daug dabantą spektaklį svaidėšai. Gal pas draugelį, gal dantys atauks, trys? Kaip tu galvoji? Netauks pasitrys dantys? Na, sunkus kūnas sužalojimas, nepataisomas veidas sužalojimas. Tas paskas už žmogžudystę. Šitą, dėk, eila. Taip, kam tau ta eila reikalinga? Čia, čia peikina. Gerai, toliau trauk. Čia peikina, va, iš, aš einu žvejot kasdien, va, prašom, kabliukai. Dėk čia, dėk čia. Dar ką nors iškrant iš kišenį? Ne. Ne, gal dar ką nors iškrant iš kišenį? Čia. Čia. Nosinių, kiek nori. Dėk čia. Oi. Kas, ką juokauja čia iš Kazakstano, senai peiliukas, kažkur draugelis buvo, na, o, medicininės žirklės, jeigu norite. Gerai, tvarko, čia viskam pasiruošęs. Ką tik norite, taigi aš, jeigu vaikščiu žvejot ir vežu tą žuvytės paleist virš geso, nu, taigi, ką aš jau mažas vaikas, kas čia vienas prieš, prieš nežinia kiek eisiu kariauti ir kokį galą, ką jūs čia mane vaikų laikot? Va. Sukis. Ir batareikų ir visokų, ko jūs čia norite? Štai taip atrodo tradicinė žmogaus ekipiruotė, nusprendusio pavedžioti šunį. Žinokit, čia dar pradėjau. Daiktas turbūt padangom. Čia yra peikina, o ne padangom, čia ne padangom. Čia yra peikina, ledas. O ko su kaimynais konfliktuoja? Aš su kaimynais jokių konfliktų neturiu. Mano šuva nieko neapkančiojo, aš turiu leidimą. Ir vis to. Ne, tai leidimą. Pavaidos spektaklį, man būtų įdomu sužinoti, ką jie čia nori paslėpti šitą provokaciją. No. Paimam ir pasiaiškinam. No problem. No problem. Aš irgi taip sakau, no. Aš irgi taip sakau. No va. Su kai kuriais žmonėm randam bendrą kalbą. Man tai tikrai no problem. Man įdomu, ką ten tie kiti žmonės pasakė. Bet kas jie apkandžiojo? Gal kitas šuo buvo? Kas jie apkandžiojo, tai aš nežinau. Kuo jis apsimėtė, tai aš tikrai nežinau. Bet kad mano klasiokui trys dantys išdaužyti, tai aš nejokauju. Man įdomu, tikrai. Pirmai pradžiai gal pradėkime to, kad pas mane draugelė trijų dantų trūksta. Gal jie patys pradės staukti, kaip jūs galvojate. Plaukai tai gal atauga, bet dantis tai nelabai. Pas mane irgi netauga, bet pas mane buvo porcelianiniai. Pas mane brangesni. Pas mane ne šiaip savo patys netauga.
kažką čia nori nuslėpti. Porcelianinių dantų netauginės. Porcelianiniai patys tikrai netauks. Kaip tu galvoji, ką? Porcelianiniai tikrai patys netauks. Ten technologija. Taip. Nu va, aukštos temperatūros. Pas draugelį, tai žinai, buvo paprasti, savi, bet jų trys, bet tai ne porcelianiniai. No problem? No problem. No problem. Daug laikų nešiojimas? Ką, o kodėl turėčiau mažai nešiotis, jeigu aš einu vaikščioti, vaikščioju kasdien žvėjo. Nu, kodėl aš jau turėčiau mažai nešiotis? Žvėjo bilietą jums parodyti, palauk, tuoj, žvėjo bilietą darysi. Nereikia, jau nereikia jums nieko rodyti. Kodėl? Galėčiau. Taigi va, jeigu galima, galima ant salo... Ne, jūs geriau sėdėkit. Gerai, pasakėt ir viskas. Galiu net kastuvėlį nešiotis, sliekam kasti, bet nesinešioju. Bet galiu, nu, bet nesinešioju. Ir nieks neuždraus, kas svarbiausia. No problem. No problem. Turiu leidimą. Turiu leidimą. Aš galiu kasdien ant žvėjo su tą beikeną ten surkam. Bet jūs tai žinok, rekomenduojama. Nu, galite rekomenduoti, ką tik norite. Aš nieko prieš nepasakau, nu. Bet žvėjo bilietas, o to išvėsiai rudoj piniginį. O jeigu piliečiai neranda, kas jam teisybės, kas jam nervus gadina, ir mano klasiokui dantys išdaužo trys, mano klasiokui trys dantys išdaužo, tai įsivaizduoji, nu, kilo klausimas, kas padarė tą sunkų kūno sužalojimą. Man dėl to tikrai no problem. Gal dabar augeliui klausyk, dantys ataugins, nu. No problem. Bet kodėl jam tie dantys netauga? No problem. No problem. No problem. Kol įtariamasis rūpinosi draugo dantimis, atvyko gyvūnų globos tarnybos darbuotojas ir išsivežė šunį. Policijos tyrimui pasibaigus, vyriškis galės jį susigražinti. Nu eik, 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 gražuolė, eik, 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 eik. Galite rašyti alkoholio, aš esu vartojęs. Parašys aparatas, ne mes, prašom. Galima zaitis. Davai, pūs. Imk kraują, nori. Ne, nu kam kraują? Imk kraują. Taupyk valdiškus pinigus. Nu, pabandinė. Aš jau žinau, žinok, tiksliai. Man kiek, nereikia. Kiek bus? Man valdiškų pinigų taupyti nereikia. Nu, man reikia. Nu, buvo geras. Nori taupyti. Gal įtariamasis ir neketina taupyti valdiškų pinigų, bet pareigūnų kantrybę tausoti visgi vertėtų. Jis bus pristatytas į ligoninę girtumui nustatyti, o policijos tyrimas atskleis, kas yra kas šioje painioje istorijoje. Kam im kraujo, jeigu yra alkotesteris? Kaunas. Policijai skambina susijaudinusi moteris, negalinti patekti į savo butą. Moteris basomis kojomis, stovėdama šaltoje laiptinėje, vedė derybą su apgirtusiu vyru, nenorinčiu įleisti jos į namus. Nu pamatysim, pakalbėsim. Nu pakalbėsim, pamatysim, nu Saša. Pakalbėsim, nu. Aš bijau. Dėl ko tu bijai manęs? Saša, geriau gražiuoju, tu davai. Davai gražiuoju susitarim, gerai? Jeigu nenori, kad būtų blogai, susitarim gražiuoju. Саша! Саша! Ну, не говори, как ты рисишь, Павел? Тихо, тихо, рис, кишу. Саша! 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 Саша, не говори, как ты рисишь, лавушку не было? Саша, лавушку рис? Pareigūnas laikė paruošę specialią priemonę – teleskopinę lazdą, ketindamas įterpti ją į durų plyšį, kad vyriškis nespėtų jų vėl užtrenkti. Šarvuotos durys beveik nepraleidžia garso, todėl Sašai pasitraukus į buto gilumą, derybas teko tęsti telefonu. Saša, būk geras, atidaryk duris, jeigu nežinok, aš tai padarysiu, kad išlaužtų duris. Ar lauž duris? Aš klausiu, ar lauž duris? Aš noriu į namus įeiti. Aš noriu, kad jūs leistų mane į namus. Nu, pakalbėk.
помогите. Ну помогите, ну помогите, ну покорбейся. Исцеляйся, Саша. Аж поскандимся, Одри, герой. Аж поскандимся, герой. Исцеляйся. Ну аж поскандимся, Одри, покорбейся, ну исцеляйся. Вена. Вена, Вена, можно по кольбецу дать ему. Ну, герой, ты гибуси. Герой, ты гибуси, исцеляйся. Ну, маншала кояс, ну, аж баса. Вена. Kodėl žmonos neįleidė? Kaip? Kodėl žmonos neįleidė? Aš nežinau, kodėl neįleidė. Žmona sakė, kad muši? Nemuši. Nemuši? Ne. Kiek išgėrės? Mažai. Kiek tas mažai? Po 100 gramų. Po 100 gramų? Taip. Mane daužė. Reikės pareiškimą. Dabar? Taip. Klausykit, man tai nepatogu taip gulėti. Va čia vas, paspanėti daužė. Pavojingas. Kodėl tu mane norėjai užmušti? Jūs paklausit kaimynų? Kodėl tu man? Kas ne taip? Tu mane basa, pažiūrėk, aš basa. Kur aš turėjau eiti? Jau tu išbėgai. Kur aš turėjau eiti? Aš vos spėjau išbėgti. Baigtas cirkus. Aš vos spėjau išbėgti, tu mane vos neužmušiai. Užmušti norėjai. Baigtas cirkus. Užmušti norėjai. Klausykit. Pagaliau moteris pateko į savo namus. O smurtaujantis vyras nuramintas. Dėmesio. Kauno miesto Dainavos policijos komisariatas prašo suteikti informacijos apie šiuos asmenis. 2009 m. gruodžio 23 dieną šis jaunuolis išplėšė Kamelija vaistinės kasą, esančią Kaune, Berželio parduotuvėje ir pasisavino 1500 litų. Filmuotoje medžiagoje matote kitą jaunuolį, kuris 2009 m. lapkričio 21 dieną Kaune, prekybos centre Šilas, Baranausko gatvėje, išplėšė kasą. Ta pačia diena įtariamasis išplėšė kasą ir Express Market parduotuvėje Kaune, Žaliakalnio rajone. Jei atpažinote šios vyrus, žinote jų gyvenamąją vietą, ar galite suteikti kitos informacijos, prašome paskambinti telefonais. Arba skambinkite trumpuoju pagalbos numeriu 112. Rankas pakel. Kas davė? Įsnukį. Ja. Kažkas davė? Nindė? 16, tai tu vyresnė. Normaliai. Ну когда? Ты си убогас, ты си два си убогас, ты нет, нет, ты компромата.